Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus matysite šio vakaro žiniose. Šiandieną visa Lietuva švenčia užgavėnės. Vakarą buvo minima pasaulinė ligonių diena. Gripo epidemijos pabaiga mūsų rajone dar neskelbiama. Kokios pagalbos prašo Raseinių policijos kriminalistikos skyrius? Realiai dar prieš gerą valandą tik tai buvo jau paskleista informacija, kad laikinai yra uždaroma ūkio banko veikla, Raseinių durys taip pat yra užrakintos, kiek mes žinome, bankinės operacijos yra nevykdomos, internetinė bankininkystė neveikia, taip pat neveikia ir bankomatai. Prie ūkio banko Raseinių skyriaus filialo po truputį būriuojasi žmonės, kurie dar vis nepraranda vilčių atgauti savo pinigėlių. Nu taip, ką tik buvau kirpykloje ir išgirdau, taip pat turiu ir pinigėlių, sakau, pasitirausiu, ką ne taip ir viskas. Nuotaika kokia? Nu nieko, kol kas laukiam, kai bus pateisybė. Tikėkimės viskas bus, nes žmonės, kas iš užsienio yra gavę, sakė, ir siuntų irgi nieko negali, nežinau, tiesiog kaip jiem. Man tai truputį indėlių, tai normalu. Ar negirdėjot močiutė informacijos jokios apie šitą banką? Kokios informacijos? Kad laikinai sustabdyta yra banko veikla. Ne. Atėjote tiesiog reikalų tvarkyti. Taip. Ar šitam banke savo pinigėlius laikėte? Turiu šitam viskį. Girdėjom. Nu ir komentarai kokie. Nu tai kad labai negražu, kadangi Nacionalinis bankas nepraneša į klientam apie vykstančius pokyčius ūkio banke. Tai sakykit, ar savo asmeninių pinigėlių, ar įmonės? Ne įmonės, čia vyro visą pensiją viską perveda, vienu žodžiu. Ir tik dabar va sužinojom. Tai atėjau pinigų pažiūrėti. Nu, gulėčiau 10 metų pinigai. Tai va pavėlavau matyti. Nenujautėt, nu buvo jau įvairių tų kalbų. Sutaupys tai vietoje. Žemę pardavau, pasidėjau biškį, sakau, ant laido suvių. Nu, nėra dabar viskas. Šiandieną visoje šalyje švenčiamos užgavinės. Tai žiemos šventė, kurios paskirtis greičiau išvyti žiemą ir prisišaukti pavasarį. Užgavinės švenčiamos linksmai, su dainomis, šokiais, skaniais valgiais. Kadangi jau kitą dieną po jos prasideda gavinė, rimties, susikaupimo ir pasninkavimo laikas, trunkantis iki pat Velykų. Užgavinės labiau pagoniška šventė, tačiau glaudžiai siejasi su krikščionybe. Pagrindiniai šios žiemos šventės atributai yra blynai, šiupinys, bei kaukių ir neįprastų nekasdieniškų rūbų dėvėjimas. Apsilankę mūsų krašto istorijos muziejaus kiemelėje, kaip apsirengti per užgavėnės pavyzdžių išvydome išties nemažai. Ir ne tik jų, o ir įvairiausių specialiai šiai dienai paruoštų patiekalų. Tai žinot, muziejus tai yra tokia vieta, kur mes augom ne tik tai daiktus, bet ir visas tradicijas. Tai mes ir puolėm va taip papuošti savo kiemą. Tais visais, nu, morių neturim mes čia, bet tų žydukų tai jau prisidarėm, tų čigonių, žydukų ir visų tų, kuriais persirengdavo senoviai žmonės. Ir panaudojom va tam visam mūsų tuos eksponatus, jiem proga ir prasivedinti nuo kandžių yra, ir tuo pačiu vat ir papuošti ir tą dieną pažymėti mūsų. Ta tradicija, va taip va rengtis, iš kur jinai atėjo? Jinai čia jau iš senųjų laikų nuo baltiškojų, nuo pagonybės ir tiesiog, kad išvyti, kuo baisiau apsirengti, kad išvyti tas piktasias dvasias, piktuosius visus, nedorumus visus gyvenimo ir tai nuo tų laikų yra atėjusi, čia yra pagoniška tradicija. O muziejo dar yra, kaip ir bus blynų šventė. Sakykite, blynai pas jūs, galbūt turite kokį savo specialų receptą. Ar kiekvienais metais tos pačius kepate, ar ne, ar kaitaliojate? Mano blynai, tai šeimai yra plonyčiai, tokie jau neriniukai, bet šiaip tai per užgavėnės, tai vis atstengiuosi ir kitokių iškeptų blynų, kad iš tikrųjų vaikai ir šeima pavalgytų visokių tų blynų. O šiaip mes į muziejų visada irgi susinešam blynus, šiupinio ir viso ko, ir patys valgydavom. O šiais metais sugalvojom, kad reikia ne tik patiem pasigardžiuoti, bet ir kitus pavaišinti ir pakviesti į muziejų. Tai už tai ir sugalvojom, kad tai blynų diena muziejuje. O iš kur tie blynai atėjo į užgavinių? Toksai simbolių tapęs, iš kur tie blynai?
Blynai irgi labai archaiškas patiekalas, valgis nuo tų senųjų laikų. Ir jisai, nu, kadangi jau prasidėjus žiema ir jau antroji pusėj, tai jau tiesiog ne visad jau turėdavo žmonės ką labai gausiai vaišinti ir valgyti. Tai blynai tiesiog buvo tas miltinis patiekalas, kurį dar turėdavo ir kurio gausiai galėdavo kepti ir būtent prieš gavienę va taip pasistiprinti, dar prisivaišinti, prisivalgyti. Ir kepdavo blynus ir iš grikių, ir iš įvairiausių tų miltų. Ir, nu, tai senas tradicinis patiekalas. O paprotys vaikščioti po namus, rinkti saldainius, tai pinigus, dar kažką? Na, seniau tų pinigų gal ten ir tų saldainių turbūt mažiausiai rinkdavo, bet tiesiog lankydavo irgi, nu, persirengėliai eidavo per tuos kiemus, irgi vat gąsdindami tas dvases ir tuo norėdami užbaidyti ir be abejo ir bendrauti vieni su kitais. Gripo epidemijos pabaiga mūsų rajone dar neskelbiama, tačiau džiuginantis faktas yra tas, kad šių susirgimų mažėja. Raseinių rajono savivaldybės gydytoja teigia, kad daugiau sumažėjo sergančių ūminėmis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis. Nuo vasario 4 iki vasario 10 susirgimų šiek tiek sumažėjo. Jei už praeitą savaitę buvo 164 gripo atvejai, tai dabar jų yra tik 152. Ir bendras sergamumas kvėpavimo takų infekcijomis bei gripu šiuo metu sudaro 151,6 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. O praeitą kartą buvo 217,3 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Tai kiek turi būti susirgimų, kad jau gripo epidemija, kaip ir skelbtųsi, eitų į pabaigą? Mažiau negu 100 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Tai dabar planuojama maždaug po savaitės, kad kaip ir jau, kad baigsis šitą epidemiją. Iš tikrųjų sunku planuoti tokius dalykus, dar iš tikrųjų bus matyti, kaip bus. Sakykite, o amžiaus vidurkis nepasikeitė? Galbūt atsirado vyresnių žmonių susirgančių? Ne, amžiaus vidurkis nepasikeitė, išlieka toks pat. Nuo 0 iki 17 metų didžiausias sergamumas, tai sudaro 61,9%. Mokyklos, kurios buvo paskelbusios karantino praeitą savaitę 9, jos, kiek žinia, jau veikia visos. Taip. Dėl gripo epidemijos praėjusią savaitę karantinus buvo paskelbusios 9 rajono mokyklos, o šiandieną turimomis žiniomis visos mokymo įstaigos toliau sėkmingai tęsia savo darbus. Vakar vasario 11 dieną visas pasaulis minėjo ligonių dieną. Ko gero būtų galima teikti, kad sunkiausi, daugiausiai dėmesio ir priežiūros reikalaujantys ligoniai guli slaugos skyriuose. Raseinių ligoninėje šiame skyriuje guli 38 žmonės, kurie negali savimi pasirūpinti. Anot skyriaus vedėjos, kokių ligonių daugėja slaugos skyriuje priklauso nuo sezono. Štai žiemą padaugėjo pacientų su nušalusiomis kūno vietomis. Žiemos metu padaugėja visada iš traumatinio skyriaus nukreipiamų pacientų, tai tie, kurie nušala galūnės. Ir šiuo metu gydomi yra bent jau keli pacientai, kurie tęsia gydimą po traumatologinio skyriaus nukreipimo. O ne žiemos metu? Ne žiemos metu, turbūt pagal sezonus. Pavasarį dažniausiai paūmėja kvėpavimo sistemos ligos ir pareiškėja kvėpavimo funkcijos nepakankamumas. Žiemos metu labiau pasireiškia lėtiniai galvos smegenų kraujotakos sutrikimai dėl to, kad trumpa diena, tam ilga naktis, medžiagų apykaitos sulėtėjimas galvos smegenyse akivaizdžiai ir pablogina tą lėtinį cerebrovaskulinį nepakankamumą. Na, vasarą turim įvairių pacientų. Ypač dažnai pasitaiko po traumų, po galvos smegenų, kraujosruvų operacijų, sunkių pacientų. Na ir kaip ir visi kiti pacientai, kurie serga lėtinėmis ligomis, gydosi visus metus. Kokia jūsų nuomonė, kas sunkiausia ligoniui, ar jam su liga kovoti, ar kad jis atskirtas nuo šeimos ilgą laiką? Ligoniui turbūt svarbu abu dalykai. Pirmas, kad jį užklumpa liga, aišku, jisai yra sergantis lėtinė liga, dažniausiai jis jau būna su tuo susitaikęs ir žino, kaip reikia gyventi, sergant kokią tai ligą. Aišku, didelį reikšmę turi ir
atsiskyrimas nuo šeimos, kada jie turi tai išgyventi vieni. Todėl visame sveikimo procese labai didelę reikšmę ir turi tas namiškių slaugimas ir prisidėjimas. Tai yra bendras kokybiško darbo ir geras rezultatas, kada kartu su namiškiais mes padedame tam ligoniui sveikti. Ar jūs pritarate, vedėjai? Taip, yra iš tikrųjų visa tokia bendra komanda. Pirmiausia, tai yra pats žmogus, po to artimieji, medikai. Be visų bendros pagalbos niekaip negalima padėti žmogui iš tikrųjų. Tai va taip. Sakykite, kaip keičiasi slauga? Slauga profesionalėja kasmet, aš sakyčiau, sparčiai. Atsiranda daug įvairių priemonių. O slaugytojas yra savo srities profesionalas, jisai nuolat tobulina savo įgūdžius, žinias. Minėjote, kad keičiasi požiūris į slaugą. Ką turėjote minėti? Tai tą ir sakau, kad jis yra savo srities profesionalas ir to darbo bet kas ir neatliktų. Nes tai, kas vyksta su ligoniu, tai mato tik tai komanda iš tikrųjų, mato tik tai... Tas darbas vyksta ir dieną, ir naktį. Pats ligonis kartais net nežino, kas už jo dar yra. O sakykite, tų pačių ligonių galbūt požiūris, ar jis pakitęs būtent į slaugytojas, ar nelabai? Nu, žinoma, pirmiausia, tai yra bendravimas su žmogum, nes ne visada medicinos priemonės padeda žmogui. Nes reikia atrasti bet tas kerteles į žmogų, kad prie jo prieiti, kad pakalbinti, kad... Per tą dalyką galima ir išgyti iš tikrųjų. Ką daryti, labai ligonis agresyvus, piktai nusiteikęs, neprisileidžia? Kaip prie jo prieiti, vedėja? Na, pasitaiko tokių pacientų, žinoma, kuriem ta psichika būna sutrikusi, tam yra pagalba. Mes turime gydytoją psichiatrą, kuris mus konsultuoja. Aišku, tada vien jau tos slaugos neužtenka. Mes turime priversti tada koreguoti ir medikamentinį gydymą. Bet aišku, labai agresyvus pacientai, jie papuola į spec stacionarą. Tai jau kaip ir būtų. Į Kauna ten dažniausiai nukreipiami yra. O šiaip tie mūsų pacientai, kad jie kartais ir būna pikti, tačiau jie būna fiziškai neįgalus ir jie nei sau, nei mums dažniausiai nepakenkia. Mes nenukenčiam, kitaip sakant, nuo jų fiziškai. Aišku, emociškai, psichologiškai, tai labai neigiamai atsiliepia į mūsų darbą. Jeigu jis pacientas yra nusistatęs neigiamai, jisai būna... priekabus, jisai na, dažniausiai nepatenkintas būna viskuo. Aišku, jį tai liga keičia, jo charakteris, skaitykim. Tai aišku, bendrauti yra labai sunku, bet kiek gyvenime tikrai jau per ilgesnį tą darbo laiką, jau daugiau negu 20 metų, visus pavyko sutramdyti ir su visais bendravom po to gražiuoju. Iš pradžių tai jie tokie ateina, kol nežinom turbūt taisyklių abiejų pusių, o po to susitvarko. Ir gražiai bendrauju. Praėjusią savaitę Raseinių policijos komisariate užregistruotas 21 ikiteisminis tyrimas. Praėjusią savaitę buvo pakankamai irgi sudėtinga. Iš tikrųjų registravom 21 ikiteisminį tyrimą. Net 12 vagysčių įvairiausių užregistravome rajone. 4 atvejus dėl smurto artimoje aplinkoje užregistravome. 2 atvejai užregistruoti dėl smurto prieš mažamečius, nepilnamečius asmenis ir nukentėję vaikai yra ne nuo savo artimųjų, bet nuo kaimyno vienu atveju, kitu atveju nuo pažįstamų, tėvų pažįstamų asmenų nukentėję vaikai. Mhm. Tai iš tikrųjų toj savaitėj taip pakankamai įdomiai klostėsi įvykiai, kada nukentėjo vaikai. Taip pat yra užregistruotas vienas plėšimo atvejis, na ir vienas viešosios tvarkos pažeidimo atvejis užregistruotas Raseinių rajone. Prevencijos poskirio pareigūnai išaiškino 20 įvairių teisės pažeidimų, iš kurių vienas dėl naminės degtinės nelegalios apyvartos nustatyto atveju pradėtas administracinis teisės medžiaga nagrinėjimas. Na ir patrulių būrys išaiškino 15 viešosios tvarkos pažeidimų, kad asmenys buvo neblaivus viešoje vietoje, viena chuliganiška elgėsi viešoje vietoje, vienas buvo pasipriešinimas policijos pareigūnams nustatytas. Na ir 33 kelių eismo taisyklių pažeidimai nustatyti, iš kurių
du pažeidimai dėl asmenų vairavusių transporto priemonės apsvaigus nuo alkoholio. Kriminalistikos skyrius prašo visų jūsų pagalbos, ieškant 22 nuo baudžiamosios atsakomybės besislapstančių asmenų. Šiaulių apskrities vyriausiai policijos komisariato Raseinių rajono policijos komisariate šiai dienai yra pradėtos 22 paieškos bylos dėl pasislėpusių nuo ikiteisminio tyrimo asmenų. Iš jų 12 gyventojų yra Raseinių rajono gyventojai, kuriem yra pradėta paieškos byla. Ką noriu pasakyti, kad ieškoti pasislėpusių asmenų iš tikrųjų gana sudėtingas darbas yra, nes pasislėpę asmenys dažniausiai būna tai, kad ir nepasirodo pareigūnam, vengia ateiti patys į policijos komisariatą. Taip pat apklausiant, pasikalbant su artimaisiais draugais, pažįstamais, yra gaunama pakankamai iškreipta informacija, nenaudinga policijai, klaidinga. Todėl šiuo atveju yra labai svarbi mum pačių gyventojų pagalba ir raginu gyventojus, tie, kurie atpažins asmenis, kurie yra paieškomi, paskambinti bendruoju pagalbos telefonu 112. Arba patiem atvykti į policijos komisariatą ir perduoti mum naudingą informaciją. O ką norėčiau pasakyti tie, kurie mato šią laidą ir yra pasislėpę nuo ikiteisminio tyrimo, tai draginu patiem atvykti, nes vienokiu ir kitokiu atveju paieška būna nutraukiama tik tuo atveju, kada yra surandamas paieškamas asmuo. Ir dabar norėčiau parodyti nuotraukas asmenų, kurie yra pasislėpę nuo ikiteisminio tyrimo. Ovidijus Alūzas, Gintautas Vitkus, Mindaugas Einikis, Andrius Petraitis, Marius Narskis, Marius Zybartas, Žydrūnas Šimaitis, Darius Reimeris, Tomas Peravičius, Mindaugas Džiugas, Darius Germanavičius, Vytautas Šimaitis, Arnas Navickas, Tadas Molskas, Mindaugas Jasaitis, Donatas Žikas, Artūras Dangutis, Ramūnas Remeika, Airidas Kaupas, Mindaugas Venskavičius, Mantas Aladavičius, Jevgenijus Samochino. Tai tiek žinių šiam kartui. Susitiksime ir rytoj tuo pačiu metu.